Tais laikais, kai jisai pradėjo daryti karjerą po stažuotės Milano Leskaloje ir su tokiais meistrais padirbėjus, kurie ruošė didžiausius 20-ojo amžiaus dainininkus, antrosios pusės dainininkus, aš įsivaizduoju, kad čia sugrįžusi apie 1970-uosius į Vilnių buvo be galo sunku, nes čia tuo metu liejosi kelios tradicijos, kažkas išliko iš smetoniškosios mokyklos, kur irgi buvo daugiau paremta itališkų dainavimų. Paskui atėjo rusiška mokykla, be abejo, kad tai suderinti buvo ir sudėtinga, ir aš dabar suprantu Vaclovą Daunorą, tada kaltinta kaip labai sudėtingo charakterio žmogų, kad kai jauti savo talento jėgą, o jinai yra iš tikrųjų labai didelė jo talento jėga, yra labai nelengva nusileisti kažkokiem vidutiniškiam reikalavimam, vidutiniškam skoniui, vidutiniškiam spektakliams, norisi labai aukštos kokybės, norisi atitinkamos ir terpės savo. Reikia labai daug valios ir pastangų taip tyliai ir ramiai dirbti savo darbą. Artistams tiesiog tai yra neįmanoma, jie yra scenos žmonės ir pasireikšti jie nori čia ir dabar. Vokalinis amžius nėra ilgas, bet kita vertus Vaclovas Daunoras įrodė, kai puiki, tobula vokalinė technika garantuoja ir labai ilgą amžių, juk jis praktiškai iki 70-mečio dainavo New Yorko pagrindinėje Metropolitan operos scenoje, ir jeigu ne liga, kuri nieko bendro su balsu neturi, jis turbūt būtų dar dainavęs, nes iš jo paties atėjo ta idėja, kad jis jau turi nutraukti karjerą. Ir tai yra žmogus, kuris nepaliks ne vieno kažkokio bejotino įrašo, bejotino spektaklio, bejotino prisiminimo. Vaclovas Daunoras yra dabar mūsų kultūroje šiandien tiesiog tokia gerai išlaikyta paslaptis. Tai, kad jo 20 metų nebuvo mūsų muzikinėme gyvenime ir kad jo sugrįžimas yra taip publikos audringai ir šiltai pasitinkamas, tai yra tas tikrasis atsakymas, kad tai yra didis menininkas. Ir žvelgiant retrospektyviai į Lietuvos operos istoriją, kuri nėra tokia ilga nuo 1920-ųjų, manau, kai atsiras dar didesnė istorinė distancija, Vaclovas Daunoras visada įeis į Lietuvos dainavimo meno istoriją kaip vienas iš pačių talentingiausių, vienas iš pačių originaliausių artistų, ir kaip aktorius, ir kaip nepaprastoji puikios vokalinės technikos atstovas.